kartą noriu pakalbėti apie meilę. Seni žmonės sako, kad tvirčiausia meilė yra iš išskaičiavimo. Negaliu nesutikti. Todėl myliu sekretorės, administratorės ir visokius asistentus, kurie mane skiria nuo reikiamo kontakto šaltųjų skambučių metu. Pardavimuose tokie žmonės vadinami filtru. Pardavėjai dažniausiai į filtrą žiūri kaip į kliūtį, kurį reikia įveikti bet kokiomis priemonėmis. Tuo tarpu aš siūlau elgtis visiškai priešingai. Mylėkite sekretorės, nes tai apsimoka. Todėl visuomet bendraukite šiltai, mandagiai, draugiškai. Tai ne tik jums leis paprasčiau prisikasti prie reikiamo kontakto, ką galima pavadinti pagrindiniu patieklu, bet ir suteiks jums galimybę suvalgyti desertą. Kas yra desertas? Desertas tai yra vidinė įmonės informacija, kurią galbūt žino sekretorė, bet nežinote jūs. Todėl pardavėjas profesionalas nepasitenkins pagrindiniu patiekalu ir nebaigs pokalbio sužinojęs reikiamo kontakto telefono numerį arba tiesiog jeigu jį sujungia su reikiamu kontaktu. Jisai pabandys suvalgyti desertą. Juk administratorės ir sekretorės yra tie žmonės, pas kurias dažniausiai suplaukia neformali įmonės informacija. Kaip sekasi su dabartiniu tiekėju, kaip ilgai dirba, ar patenkinti, ar nepatenkinti, kas netenkina darbę su dabartiniu tiekėju. Būtent tai ir vadinu desertu ir būtent to paprašykite iš sekretorių ir administratorių. Ar visada gausite atsakymą į tokį klausimą? Tikrai ne. Bet jeigu neužduosite tokio klausimo, tai jūs net neturėsite galimybės. Tad mylėkite sekretorės, nes nuo širdį meilė apsimoka. Gal norėtumėte išgerti kavos?